Labas vakaras, jūsų dėmesio į ketvirtadienio žinių laidą. Kas bus daroma, kad intensyvaus eismo arterija tapusi Marių gatvė nekeltų problemų vairuotojams? Šventinė prekyba eglutėmis šiemet vangiai įsibėgėja. Šiandien miškininkai ragindami tausoti gamtą gyventojams dalijo eglių šakas. Mieste uždarius dvi geležinkelio pervažas, dideli transporto srautai buvo nukreipti Marių gatve. Gyventojai skundžiasi, kad ši žvyro danga padengta gatvė nepritaikyta intensyviam eismo srautui. Savivaldybės atstovas žada, kad bus daroma viskas, kad Marių gatvė vairuotojams keltų kuo mažiau problemų. Sulaukime marijampoliečių skambučių, kad eismas Marių gatve gana problematiškas. Esą gatvė duobėta, siaura, sunku prasilenkti. Akivaizdu, kad ši žvyro danga padengta gatvė nėra pritaikyta intensyviam eismui, o jis šioje gatvėje tapo intensyvus mieste uždarius dvi geležinkelio pervažas. Savivaldybės administracijos ūkio departamento direktorius Vidas Pielikis teigia, kad daroma viskas, kad gatvė būtų kiek įmanoma geresnė. Jinai kiek galima buvo sutvarkyta ir būtent mūsų gaunamos iš vyriausybės, tiksliau per susiekimo ministeriją gaunamom lėšom, ir ši gatvė yra prižiūrima. Tačiau šiemet atsižvelgiant į tai, kokios yra blogos gamtinės sąlygos, yra šilta, yra lieta, drėgna, važiuoja sunkiasvoris transportas. Už vakar buvo vėl atvežtas skaldos, papilta ir bus jinai pastoviai prižiūrima, bet negalim, jeigu yra jau drėgna ir šlapia, tai nieko neina padaryti. Ūkio departamento direktorius pripažįsta, jog pasnigus eismo sąlygos čia gali dar labiau pablogėti. Galiu tikrai užgarantuoti, kad kaip be būtų, šitos dvi gatvės, būtent šita Marių gatvė ir Šermukšnių gatvė, kuri dabar tokios tapo gana svarbios yra, bet kokia atveju bus daromos visos jėgos metamos, kad ji būtų plati ir galėtų pravažiuoti, būdės technika, bet kokia, nu, aišku, jeigu stikini įeina audra, sniego, kai per naktį iškrenta pusę metrų, tai visko gali atsitikti, bet, sakykime, po dienos kitos jie vis tiek bus privesta prie tos būklės. Mes jas stebim pastoviai. Problemų bus, reikia suprasti, reikės truputį ir pakentėti. Ir žmonėm rekomenduočiau visiems mūsų gyventojams, jeigu gali, tai kuo mažiau naudotis transportu, jeigu gali pereiti per geležinkelį truputį ir pėsčiom pavaikščioti. Ateinančiais metais Marių gatvę planuojama asfaltuoti. Visiems tai yra aktualus klausimas ir mums patiems yra, be abejo, buvo galima padaryti, bet galima viską daryti, jeigu turi finansavimą. Tai ir šiandien, ką yra remontuojama, yra tik tai žodiškai pažadėta, yra vadovaujamis, mes tą pasirašytą trišalė sutartis, tai savivaldybės, susiekimo ministerija, vyriausybės ir geležinkelių yra, kad bus finansavimas, bet šiandien realiaus finansavimo dar neturime. Nors skelbiam konkursą ir žodiškai yra prižadėta, kad bus finansavimas yra, o kaip žinom, pagal viešuosius pirkimus neturint finansavimo negalima pradėti darbų. Yra jau taip pasisekė, kad vasaros gatvė jau padarėm, nors irgi nėra finansavimo, jis nėra paskirtas, bet padarėm, atsirado įmonė, kuri sutiko daryti į skolą. Daug ką galima buvo padaryti, bet niekas atvirai pasakius į to geležinkelio, niekas iki paskutinių momentų nežinojo, kuris eis, ar per miestą eis, ar eis aplinkelio aplenkdamas Marijampolę ir paskui tik momentų tas išaiškėjo, kad vyks visi šitie darbai. Kalėdinių eglučių kainos šiemet tokios pačios kaip ir pernai, sako prekeiviai. Tačiau prekyba ne visur vienoda. Vieniems kur kas prastesnė nei visada, kiti jau baigė išparduoti visas eglutes. Prie daugumos prekybos centrų šventinių laikotarpių vyksta kitokia prekyba. Pagrindinį švenčių akcentą ir simbolį žaliaskarę siūlo įsigyti daugybė prekiautojų. Pasirinkimas didžiulis – mažesnių ar didesnių, tankesnių ar retesnių, nukirstų ar vazone, pagal kiekvieno norus ir skonį. Tik štai marijampoliečiai, anot pakalbintų kelių prekeivių, kol kas visai neskuba pirkti šių gražuolių. Laukiam dar tos prekybos. Dar neprasidėjus, jūs sakot? Ne, tikiuosi, kad ne dar. Tai reiškia, žmonės dar visai neaktyviai perka, taip? Nu,
A taip, taip, nėra tos nuotaikos, nėra sniego. Manau, gal tas įtakoja daugiausiai. Palyginus su praeitais metais, tai žymiai prasčiau. Nu, pagrindinė problema, atrodo, kad nėra sniego. Žmonės nejaučia, kad šventės artėja. Tai va, tai jeigu gautum kur nors sniego, tai pagerėtų gal prekyba. Visi laukia gal paskutinių dienų iš tikro. Prekiautojai mano, kad dauguma žmonių visgi puošia dirbtinės eglutės. Dėl to gyvos, kurioms ir priežiūros, ir tvarkymos reikia, gyventojus domina mažiau. Manau, vertybė žmonių yra kitos. Na, jiem daiktų tikrų gal nereikia. Gal užtenka kažkokių tai blizgučių, papuošimų ir viskas, nu... O čia yra tikras daiktas. Tos tradicijos čia nuo moterų darbštumo kieme priklauso. Jeigu jinai visiškai nenori siūglio pasimti ar prižiūrėti tos eglės, tai galbūt. Bet tai aš manau, kad čia ryštis reikia. Kai moterimis kalbimo mašinos ir mikrobanginės apie eglutę viskai padirbė, tai ten tikrai nebūtų sunku, man taip atrodo. Tačiau yra ir nesiskundžiančių šią šventinę prekybą, sakančių, kad parduoti paruoštų eglučių jau greitai neliks. Puikiai perka, sakyčiau. Nu, su nuotaika, su mažesnių, didesnių, geriau nei praeitais metais. Treti metai čia stoviu ir žinau, kad tikrai žmonės patenkinti, pasidera, nuleidė. Gerėja gyvenimas, natūralesnės su gamta nori ryšį, kvapą gamtos turėti šventinim dienom. Eglučių kainos įvairios, priklausomai nuo dydžio ir grožio, nuo 15 iki 50 litų. Eglutę vazone įsigyti galima už 30 ar 40 litų. Žinoma, turintys dirbtinę ir galintys tą pačią puošti metai iš metų nieko neišleidžia, tačiau namuose puošiantys gyvą eglutę laimi daugiau. Ir kvapas, ir visa nuotaika, ir energija, kaip sakyt, nu gyva. Čia augalas tai irgi skleidžia gyvą energiją. Nu ką jinai atneša, žinokit, va mano pažįstami jau prieš porą savaičių pasirėdė. Sako, vaikai rankom ploja, tai jau prasideda šventės. Tai šeimų ir namuose džiaugsmas iš tikrųjų. Artėtas kalėdos. Šiandien Marijampolės miškų urėdija surengė akciją Parsineš kalėdas į savo namus. Šioje tradicinėje akcijoje miškininkai ragindami tausoti gamtą dalijo eglių šakas. Marijampolėje išdalinta apie 1000 šakų. Jau penktą kartą miškininkai marijampoliečius pakvietė į kalėdinę akciją Parsineš kalėdas į savo namus ir dalijo eglių šakas. Taip, miškų urėdija ne tik skatina tausoti gamtą, bet ir nori žmonėms suteikti kalėdinio džiaugsmo. Miškininkai įsitikinę, kad vis labiau populiarėjančios ir gamtą tausojančios eglės šakos yra puikiai išeitis tiems, kuriems eglutė nebūtina. Iš eglės šakų galima sukurti išradingas puokštes bei meninės kompozicijas, tinkančias ir kalėdų stalui, ir kambario erdvei. Marijampolėje šią akciją turėjo didelį pasisekimą. Eglių šakus buvo tiesiog graibstomos. Aš nepušiu eglės, man užtenka šakos, kadangi vieną gyvenu. O einu švies pas vaikus. O šakus, aišku, kvepia mišku, kadangi labai myliu gamtą, tai norisi ir šaką pasipuošti savo kambarį. Labai teigiamai vertinu, todėl kad tikrai ne visi žmonės gali nusipirkti. Yra ir brangius, ir tų šakutys pačios brangius, ne visiems įkandamos. Ir skaitau labai malonu, kad šitai padovanoja žmonėm, jie gali savo sukurti gražią šventę. Užtenka ir šakos, kam skiriausi gamtą, užteks ir šakų. Mes visą laiką va tokius nedidelį šakutį pasipušėm ir užtenka mums. Labai puiku. Miškininkai Marijampolėje išdalyja 1000 eglių šakų džiaugiasi, kad čia akcija pasiteisino. Miestelėnai noriai ateina, kad parsineštų savo šaką eglės ir jie galėtų pasipuošti savo namus šventims. Urėdijos atstovas pabrėžia, kad marijampoliečiai tampa sąmoningesni. Kasmet vis mažiau nustatoma eglių vagių. Būna pavieniai atvejai, kad prieš šventės didžiasis metų nusikirstų savo vališkai eglutė. Tarp kitko teko netgi pačiams būti va, prieš porą dienų vienoje girininkijoje. Ir netgi, kas nekeista, prie miško gyvenantis žmogus ateina į girininkiją ir perkasi eglutė, šaką. Tai manau, žmonės sąmoningėja. Akcija Parsineš kalėdas į savo namus miškų urėdija rengė ne tik Marijampolėje, bet ir Kalvarijoje bei Vilkaviškyje. Gyventojams išdalinta apie 2000 eglių šakų.
Smagią kalėdinę šventę Vaikų teisų apsaugos skyrius dovanojo mažiau galimybių turintiems vaikams. Susirinkę daugiavaikių socialinių problemų turinčių šeimų vaikai sulaukė linksmo spektaklio, kalėdų senelio ir dovanų. Į kalėdinę šventę savivaldybės administracijoje rinkosi savivaldybės daugiavaikių šeimų, socialinių problemų turinčių ar nepasiturinčių gyvenančių šeimų vaikai. Ši tradicinė vaikų teisų apsaugos skyriaus kasmet organizuojama šventė tikimasi bent šiek tiek nuspalvina kalėdų laukimą. Aš kaip tai norisi prieš šventę suburti šeimas, suburti vaikus, tiesiog gal tiem, kuriem dar trūksta tos artumos, tiesiog aptarimo tų švenčių, kaip sės visa šeima prie bendro stalo. Todėl čia mūsų irgi toks kaip ir susiejimas, dėl to, kad vaikai pamatytų, kad yra toks kaip kalėdų senelis, kurio visi laukia ir, manau, kiekvienam vaikui tai nėra per daug. Na ir mes džiaugiamės, kad tos šeimos ateina, kad jūs nudžiugina savo vaikučius ir tiesiog pabūnam visi kartu bendrame rate. Suteikti vaikams džiaugsmo, bet kokiu būdu, visada yra labai smagu. Kai pasižiūra į tuos vaikučių veidus ir dabar, manau, mes stebėsim jų yra kelias ir reakcija. Ir čia galbūt toks amžius, kai, na, iki 10-12 metų, ar ne, vaikučiai, na, galbūt jie virš 10, gal jau truputį atsainiau žiūri į šitos dalykus, bet šitie mažieji, tai manau, pilni džiaugsmų, bet kokiu atveju tas jų vertinimas yra tikrai tik tai teigiamas. Vaikai žiūrėjo bibliotekos lėlių teatro Trivainėlis naujausią spektaklį Kiškis gudruolis. Vėliau, žinoma, apsilankė ir kalėdų senelis su saldžiomis dovanomis. O apskritai vedėjos teigimu, savivaldybės riziko šeimų sąrašas po truputį vis mažėja ir tai džiugina labiausiai. Norėčiau pasakyti, kad gana margas tas judėjimas, kadangi daugelį šeimų išbraukėme, atsiranda viena kita, kurią tenka įrašyti. Būna taip, kad tą pačią šeimą vėl antrą kartą reikia įrašyti, kadangi tos problemos, kaip aš sakau, vėlgi atsinaujina, vėl atkrinta tą šeimą. Bet šiaip tendencija su kiekvienais metais, kadangi teikiame ataskaitas respublikiniai institucijai, tai daugumoje keliom šeimų visada mažėja. Tai taip, kad aš manau, visas tas darbas, kurį dirba socialiniai darbuotojai, na, padedant ir vaikų teisų apsaugos skyriui, na, jis turi teigiamų tokių rezultatų. Tiek naujienų paruošėme šiandieną. Ačiū, kad mus žiūrite ir iki pasimatymo rytoj. Sudie. Orų rubriką remia su Mane TV. Naujos kartos Seagate televizija.